Viskas čia ir prasidėjo. Labai mėgstu kiną. Kitų pramogų nelabai galiu sau leisti. Esu išsiskyrus, du vaikai. Žinot, kiek visko jiems reikia. Rodė gerą filmą. Tą dieną buvo labai nedaug žmonių, todėl pastebėjau, kad jis į mane žiūri. Po filmo priejo, prisistatė, pakalbėjom, pakvietė kavos. Jis gyvena ne čia, nuolat atvažiuoja verslo reikalais. Vieną kartą jis atvežė filmą USB rakte, bet mano namų kompiuteris nepasileido, tada jis pasiūlė nusinešti į darbą ir ten pasižiūrėti. Ir paprašė jį gražinti. Bet po to jis dingo. Aš jaudinausi, negalėjau jo rasti, Facebook'e jo nebuvo, telefonas buvo išjungtas. Tada po kurio laiko mane išsikvietė direktorius. Pasirodo mano kompiuterį, atsirado programa, kuri visą informaciją iš tinklo siunčia į užsienį. Nejaugi čia dėl šito flešiuko. Galbūt, o gali būti ir kažkas daug rimčiau. Ir jūs galite tapti priešiškų žvalgybų taikiniu. Geriau nespėlioti, geriau pasitarti. Valstybės saugumo departamentas. Pasitikėjimo linija 8700 7000 7.